Sveiki visi, sulaukę dar vienos Katino žinių laidos iš Norvegijos. Aš Norvegijoje gyvenu paskutinius 19 metų maždaug. Ruošiu tokias apžvalginės laidas, apžvalgas darau apie tai, ką rašė Norvegų spauda ir kas buvo kalbama Norvegijoje. Tai va. Tai žiūrim pirmas straipsnis, kuris man užkliuvo. Vėl yra apie tai, kaip žmonių prašoma pasiruošti nelauktom visokiom situacijom. Ką reikia susim turėti, vėl tas pats per tą patį, bet, kaip sakyt, reikėtų tą žinot matomai ir matomai reikia kažkam ruoštis, arba šiaip ir mes esam gazdinami, tai bus matyt, tyrimo metu paaiškės, bet yra čia sąrašėlis, kokių daiktų reikia turėti ir žmonėms apie tai yra priminama, kad reikia būti pasiruošus, jeigu dingtų elektra ar būtų kažkoks kitoks negerovius. Biltema tuo tarpu irgi tokį išleido video savo filmuką reklaminį, vat kokius daiktus galima nusipirkti Biltemui, visi vat jie išvardinti yra, tiek batareikos, tiek vanduo geriamas reiškia, tiek generatorius Biltemui reiškia, visokie tenais, vat yra ir kainos parodytos, kas kiek kainuoja, kad pasiruošti, kaip sakyt, X dienai. Tai va, ir visi va, išvardintos visi dalykai, va, ir gesintuvą gerai turėt. Mano žodžiu, tai va, tai visokie tokie pasiruošimai yra straipsniai tokie reiškia, kad žmonės pasiruoštų, kad turėtų ir maisto, ir visokių tokių dalykų, ir jų galima nusipirkti Biltemoje pigiai, bet kaip sakyt, nu, gal brangiai ir nereikia. Apie vaikinuką šitą studentą rašo irgi apie tą patį pasiruošimą X dienai, kad sako, visi kalba apie tai, kad reikia pasiruošti maisto, ten vaistų ir taip toliau. Jisai sako, aš turiu, va, studentas, gyvenu su Hebra, tai sako, turiu, va, dvi lentynėlę šaldytuvę. Tai vienoje lentynėlėje sako, turiu maisto, tada picų turiu užsišaldęs, o kitoj lentynėlėje tik alus yra. Nu, ir sako, man viskas gerai, aš sako, nueisiu į parduotuvę, bet kada ir nusipirksiu. Nu, o čia, va, sako, ir ūkininkai, pavyzdžiui, sako, kad jie pasiruošia vat, šitoj bačkoj konkrečiai, kur rodoma yra, sako, mano senelis ūkininkas, reiškia, turėjo pasiruošęs grūdų X dienai, tiek sėjai, reiškia, sėjai, kad sėti, jeigu ten, arba šiaip valgyti, ir kad, sako, reikėtų dabar irgi pradėti ruoštis. Nu ir valdžia čia sako, kas bus, jeigu bus, kiek valdžia turi pasiruošus maisto, kiek žmonių galės pagelbėti, jeigu ką, ir kad valdžia ne visą galę ištikus krizei, kad turiu žmonės patys ruoštis. O tas studentas sako, ai, aš nueinu į parduotuvę, nusiperku ir man gerai. Buvo praeitą savaitę toksai konfliktukas tarp centrinio statistikos biuro Norvegijos ir Kupo Norges Grupin ir Nets. Tokių reiškia, kad jie pateiktų čekius visus žmonių, kurie apsipirkinėja, kad statistikos biuros galėtų rinkti informaciją. Jie kol kas to nepateikia, sako, kad čia bus sekami klientai, tai kol kas nepateikėme, jie prašo, šitie nepateikia, tai, nu, žiūrėsim. Yra tokia Hongkongo skrydžių bendrovė, kuri vadinasi Cathay Pacific, ir jie sako, kad skraidyti virš Rusijos yra saugu, labai greitai ir labai gerai. Tai super, sveikinam juos su tai, su tuo. Krenta toliau kainos visoje Norvegijoje nekilnojamo turto, tai planuojama yra, čia planas toks yra, kad toliau kris ir gali nukristi nuo šiandieninės kainos 7,5%. Tokios prognozės yra. Vienas iš keturių ukrainiečių norėtų sugrįžti į Ukrainą pasibaigus karui. Ir, nu, sako, kad jie nori likti Norvegijoje, tai aš visą laiką už, kad žmonės liktų ten, kur jie nori, visiškai nesvarbu, kokie žmonės, kaip kas ten, bet Norvegijoje trūksta labai darbuotojų, reikia nepaprastai daug visur darbuotojų ir man atrodo, mano giliu įsitikinimu, kad ukrainiečiai nėra tie žmonės, kurie idealūs yra, bet jie yra 10 šimtus kartų geresni negu tie, kurie Allahu Akbar ir tie, kurie šiaip, nu, nežino, kas yra karštas vanduo iš Afrikos, tai vat su šitai žmonėmis, kurie turi, kaip sakyti, išsilavinimą, moka ne tik rusų kalbą ir žino, kas yra, nu, kaip sakyti, baigę sovietinius universitetus, jie yra žymiai geriau Norvegijoje negu tie kiti, kurie žino tik savo teisės. Tai tokia yra kol kas statistika, vienas iš keturių norėtų grįžti į Ukrainą. Taip pat Oslas planuoja atiduoti savo senus tramvajus ukrainiečiams. Tai čia norėjau apie tramvajus trumpai pasakyti. Tie tramvajai buvo, kai aš jau atvažiavau į Norvegiją.
Tie patys ir dabar dar važinėja. Yra jau ir nauji, bet važinėja ir seni. Tiems tramvajams yra mažiausiai 20 metų, bet aš spėjau, kad gal mažiausiai 30 metų, gal dar ir daugiau. Tai norvegai mėgsta daryti tokius dalykus, atiduoda daiktą, kurį šiaip jau reikėtų išmesti, nes jį išlaikyti yra brangu, jisai genda, bet jie jo neišmeta, jie jį padovanoja. Tai ir šiukšlėm atsikrato, ir pliusą užsideda. Tai norvegai, kaip sakyt, diplomatai. Viskas ok. Prisiklyjavo su klyjais prie dinozauro Berlyne protestuotojai, reiškia, už klimato kaitą. Ir taip pat Amsterdamo oro uoste mažiausiai 100 buvo suimta tokių pačių protestuotojų, nes jie prisirakino prie lėktuvo priekinio rato, taip sakykim. Ir jie, aišku, irgi buvo suimti. Tai aš manau, jeigu protestuotojų tarpe būtų juodas žmogus su gėjų vėliava, ir homoseksualus, tai aš manau, jo niekas neliestų. Viskas būtų jam galima daryti, bet taip kaip ten yra balti žmonės, tai juos areštuoja. Čia mano nuomonė, aišku. Anglijoje kažkas tai metė tokias uždegamas bombas prieš migrantų centrą. Kelias tokias bombikės numetė žmogus ir po to nusižudė. Nežinau, kas tie buvo migrantai, ar tai buvo ukrainiečiai, ar tai buvo juododžiai kažkokie, bet toks faktas. Buvo Helovynas šiandien seniai prieš savaitę beveik, tai žmonės taip linksminosi kai kurie, kad važinėjo automobiliais po futbolo aikštynus ir juos taip niokodavo. Nu, aišku, negerai, viską aš suprantu, bet vis tiek, kaip sakyt, geriau negu tankai važinėtų. Tai, kaip sakyt, kas šiandien atrodo dar labai blogai, tai po mėnesio kito gali atrodyti kaip vaikų žaidimas. Tai, nu, kol kas automobiliais jaunimas linksminasi, taip pat žolę truputėlį niokoja, taip sakykim. Šita mergina Kristin, 31 metų, jinai užsistato 20 žadintuvų savo telefone, kas 5-4 minutės ir niekaip negali atsikelti. Kalba eina apie tai, kad kuo toliau, tuo daugiau žmonių, ypač jaunimo, turi miego sutrikimų. Ir miego sutrikimų, ir šiaip su sveikata blogai jaunimui yra, aš aišku spėjau, kad čia ir dėl mobiliakų, ir dėl maisto blogo, ir dėl interneto, ir dėl visų spinduliavimų, vienu žodžiu, kalba eina apie tai, kad kuo toliau, tuo daugiau jaunimo turi miego sutrikimų, ir ta tendencija didėja, ir kai žmogus neišsimiega, po to pradeda visokios kitokios vystytis sveikatos problemos, taip jau yra. Ieško tokios piliulės, kuri padėtų numesti svorį. Reiškia, medikai ieško, bando viską, tai, kaip sakyt, daug dievė visiems tokių problemų, reikėtų, kaip mano tėtis sako, mažiau ėsti ir viskas bus gerai, bet taigi skanu labai, nu tai vat, iš pradžių prisivalgai, po to ieškai tabletės, kaip numest svorį, tai tokie yra ieškojimai dabar. Buvo daug uždaryta Instagramo paskyrų. Ir be jokio paaiškinimo, tai vat ir po to Instagramas susiprato ir labai atsiprašė visų, sako, oi, sorry, mes šiandien netyčia, nu, netyčia tai padarėm. Nu, kaip sakyt, aš kai neturiu Instagramo paskyros, tai nėra ką ir uždaryti. Žmonių vis daugiau ieško alternatyviaus šildymo kažkokio ir perka pečiukus. Tai vat kai kurie žmonės laukia iki pusės metų, kol gauna savo nupirktą pečiuką, už kurį sumoka pinigus, nes paklausa labai didelė, pečiukų nespėja gaminti ir žmonės laukia iki pusės metų. Kalba eina apie norvegiškus naikintuvus. Dalykas yra tas, kad dabar planuoja tuos naikintuvus kažkaip tai paskirstyti tolygiau po šalį. Nelabai aš supratau, kaip, bet esmė yra viso šito straipsnio tokia, kad yra tokie ruselių hipergarsinės raketos tokios, kurių naikintuvai negali numušti. Ir kažkaip jie negali jų numušti tų raketų, bet jie vis tiek sako, reikia kažkaip naikintuvus taip paskirstyti po mūsų oro erdvę, kad mes galėtume, nu, kažkaip bandyti tos raketas viršgarsinės, hipergarsinės numušti, jeigu būtų poreikis, bet sako, jas labai sunku numušti, bet mes, nu, stengsimės pergrupuoti naikintuvus, kad kažkaip tai, nu, bandyti, bet aš kiek girdėjau, tai nelabai įmanoma kol kas numušti tų raketų. Stavangeryje vyko toksai legionelos susirgimas, žmogus susirgo ir numirė ir panašu, kad jisai užsikrėtė šitą ligą pačioj ligoniniai. Nu ir dabar ieškoma yra kaltų, ieškoma iš kur tas galėjo atsitikti dalykas, kaip čia vyko, kad ligoniniai žmogus užsikrėtė tokią ligą ir numirė.
Infliacija Europos zonoje yra aukštesnė negu tikėtasi buvo, tai yra 10,7%, nežinau kodėl yra tik 10,7, nes grikiai pabrango du kartus, bent jau kiek aš matau, tai, nu, sako 10,7, bet grikiai kainuoja dvigubai, okei. Okay. Švedai sako, kad kitais metais jų bendras vidaus produktas sumažės 0,4%, nes ir infliacija, ir viskas blogai, ir karas Ukrainoje be abejo, tai vat, švedai nelabai taip optimistiškai nusiteikia. Kinijoje vėlgi sako, netikėtas kritimas Kinijos fabrikuose, reiškia, nu, mažiau fabrikai turi ką veikti Kinijoje dėl to, kad mažėja paklausa ir tai susiję ir su pandemija, reiškia, ir su visko, bet tuo pačiu metu Kinijos biržos kyla. Tai va, tai ok, kyla, bet gamyklos mažiau gamina, nes mažesnė paklausa yra. Norvegija 100 milijonų kronų skirs, kaip sakyt, skurstančioms valstybėms, nes, nu, reikės pirkti maistą, maistas yra svarbiausia, tai Norvegai skirs 100 milijonų. Kongsberg grupė, ta, kuri gamina ginklus, jinai pasirašė sutartį su amerikiečiais ir už 15,5 milijardo kronų gamins ginklus Norvegai. Man tik tai labai va čia keista, kodėl amerikiečiai pasirašo sutartį su Norvegija, negi amerikiečių karinė pramonė negali pagaminti kažkokių ginklų, kuriuos gali pagaminti Norvegai. Bet čia taip yra, nežinau, taip yra, Norvegams labai gerai, karas, biznis, viskas ok. Prašom išsiaiškinti apie dronus, kuriuos Norvegai nori pirkti, nes tie dronai, kuriuos nori pirkti Norvegijos policija, pagaminti Kinijos Demokratiniai Liaudės Respublikoje. Ir sako, nu, negerai yra pirkti iš Kinų, nes Kinai turi tokią durną madą šnipinėti visus. Tai kol kas tų dronų neperka, prašom išsiaiškinti, kodėl būtent nori pirkti iš Kinijos Demokratinės Liaudės Respublikos, o ne iš kažkur kitur. Pabėgo apie 40 tūkstančių lašišų iš savo tų rezervuarų, kurios buvo auginamos ir, kaip sakyt, free lašiša, viskas ok, bet, sako, bus tokia, nu, negeras dalykas, kai tos užaugintos lašišos susibičiuliau su tikrom lašišom laukiniam ir, sako, gali būti lašišų katastrofa kažkokia. Tai bus matyti, lašišos pabėgo, free lašiša. Vaikai. Labai daug vaikų mažų, kurie eina į mokyklą, bet jie yra, vat, matot, mažiukai, jie turi praktiškai visi smart tuos laikrodukus išmaniuosius. Ir, nu, sako, kad tėvai perka tuos laikrodžius vaikams, nes visi turi, tai visi po to gal ir vėžius sirgs, bus matyt, gal visi turės miego sutrikimo arba šiaip debiliukai sužaugs, bet čia paaiškės ne iš karto, po kelių keliolikos metų. Bet dabar yra tokia tendencija, kad visi perka tėvai vaikams tuos laikrodukus ir gali sekti vaikus. Mato va savo telefone tėvai raudoną taškelį, kur yra jų vaikas. Ir čia kai kurios mokyklos direktorius priešinosi tam dalykui, liepia išjungti tuos savo telefonus, nu, ne telefonus, laikroduktus, nes į tą laikroduką gali ir paskambinti, ir vaikas gali paskambinti iš to laikroduko, reiškia, tokio išmanaus. Ir kai kurie direktoriai mokyklų uždraudė įsijungti tuos, reiškia, laikrodukus, tai tėvai labai buvo nepatenkinti, kaip čia vaikam neleidžia, vienu žodžiu, ir visi labai sako, kad čia labai geras dalykas tas laikrodukas, bet sklinda jau tokios kalbos, kad, reiškia, žmonės susitinka, giminė susitinka į kažkokius vakarėlius, sėdi vaikai ir visi tyli ir žiūri į laikrodukus tos savo ir ten kažkokios muzikėlės groja pas visus skirtingus, visi žiūri ir nebendrauja prie stalo. Tai va, nu, vienu žodžiu, kaip sakyt, love come back to you, tai bus matyt, bet vaikai labiau mėgsta laikrodukus negu bendrauti vieni su kitais. Bet daugėja neįgalių žmonių Norvegijoje, nu, šita 23 metų mergina viena iš jų yra, bet esmė, kad kuo toliau, tuo daugiau daugėja neįgalių žmonių Norvegijoje. Tai toks straipsnis yra pradžioje tokio, už jį reikia mokėti, kad sužino daugiau, man užtenka ir tiek informacijos. Kariuomenės vadas, tai pasakykime, ar kaip čia karo ministras pasakė, kad jie pasiruošia, reiškia, pasiruošę labiau ginti Norvegiją ir kad pristatyta buvo vyriausybei, ką jie planuoja daryti, tik taisė jie nesako, koks tas pasiruošimas bus, apie ką kalba eina, ant kiek bus pasiruošta labiau, bet sako, mes ruošiamės, mes stiprinam, mes pasiruošę. Tai, nu, toksai, kaip ir optimistinis, aišku, dalykas, bet, nu, gerai, kad pasiruošę, bet, kaip sakyt, geriau, kad nereiktų niekam ruoštis, tai va.
Norvegija sako, kad Norvegija yra ta šalis Europoje, kur mažiausiai žmonių dabar paguldyta į ligoninę dėl koronos visų fokusų marokusų. Ir sako, vat kitos šalys, reiškia, guldo daug žmonių į ligoninę. Tai tarkim, Vokietijoje yra 200 žmonių, nu, 199 žmonės iš milijono paguldyti į ligoninę, o Norvegijoje 20 žmonių iš milijono. Kitaip sakant, 10 kartų Norvegijoje mažiau žmonės patenka į ligoninę. Nu, čia visokie grafikai, lentelės, bla, bla, bla. Ir kalba čia irgi sakoma, kad apie 10-20% žmonių niekada nebuvo užsikrėtę šitą ligą Norvegijoje konkrečiai. Ir taip pat yra sakoma, kad reikia susitaikyti su tuo, kad žmonės, kurie yra seni, 80-90 metų, kad jie greičiausiai, nu, gali numirti, nes, nu, taip čia parašyta, sako, labai gaila, bet taip gali būti, nes dabar artėja vėl sezonas gripo ir dabar gripas bus tas stipresnis ir dar su COVID-u niekas nesibaigia. Tai sako, būkim pasiruošę, kad senoliai reiškia, nu, 80-90 metų jie iškeliaus pas Abromą. Tai va, tai tokia yra statistika ir kad norvegai nu, mažai labai serga į ligoninę, mažai jų yra labai paguldyta. Tai va, tokia gera naujiena, kaip sakyt, jo. Radim hospitalite buvo koronos židinukas toksai, tai žmonės ten truputėlį pradėjo labiau sirgti, tai, nu, lygtais viskas susitvarkė dabar. Maskas, kai nusipirko Twitter, jisai pasakė, kad 8 dolerius žmonės galės mokėti per mėnesį už ten tokią ikonėlę, kuri tave ten, nu, patvirtina kaip, nu, super duper vartotoja, taip sakykim. Tai Maskas sako, 8 eurai kas mėnesį bus toksai dalykas, galima bus nusipirkti. Dar vienas milijardierius pasiplovė, kaip sakyti, ir išvažiavo į Šveicariją. Norvegijos milijardierius Kim Erla į Šveicariją išdūmė. Taip pat dar vienas milijardierius, šeima reiškia, į Hans Jakob ir Randi Sundby, jie buvo darželių, vaikiškų darželių savininkai tokie, irgi išvažiavo į Šveicariją gyventi iš Norvegijos. Nu ir teikia dabar, reiškia, mokslo ministrė, reiškia, peikia tuos, kurie pabėgo, sako, kaip jie čia pabėgo, iš Šveicarija, čia iš Norvegijos, nu, vienu žodžiu, socialistinis toksai bulšitas, kur norėjo, ten pabėgo, koks jūsų reikalas, mokesčius sumokėjo ir džiaukitės, kaip sakyti, tai ne, moralizuoja, kad oi, kaip negerai pabėgo. Labai geri skaičiai metiniai yra įmonėms, kurios prekiavo nafta ir dujomis. Tai labai daug uždirba, labai daug gaus dividendų akcininkai. Tai vat, labai neblogas dalykas. UBUS nekilnojamo turto reiškia, nu, butai krito 0,5% kol kas, Osle konkrečiai, bet kaip jau minėjau prieš tai, planuojama, kad visoje Norvegijoje kitais metais ar ten keliais ateinančiais metais iki 8% beveik gali kristi nekilnojamo turto kainos, tai tokios prognozės yra. Black Friday artėja ir sakoma, kad dabar parduotuvės sukelia kainas truputėlį, kad po to nereikėtų tiek daug nuleidinėti kainų. Tai vad sako, pasidomėkit prieš pirkdami, kad nebūtų taip, kad jūs nusiperkat ale pigią prekę, bet iš tikrųjų mokate tiek pat, kiek šiaip jinai kainuoja. Tai va, tai dabar kainos yra sukeltos, o kai bus Black Friday išpardavimai, jos bus ženkliai sumažintos ir atrodys, kad čia labai tu pigiai perki. Tai tą, ką pirkt aš noriu, jau žinau, kokia kaina buvo, tai žiūrėsime, kaip man seksis, kai bus tas didysis išpardavimas. Kalba eina apie vaikus, kurie auga ant, nu, kalba eina apie vaikų darželius, kad vis daugiau patiesiama yra tokio guminio asfalto, taip vadinamo, ir kad vaikai auga ant gumos ir jie nežino, kas yra tikra žemė, nu, va, mato tie guminiai asfaltai, tokie spalvoti, bet jie netikri, jie feikiniai. Ir vaikai žaidžia ir nežino, kas yra žemė, nu, juodžemis, žolė, ten skruzdėlės, visi gyvūnėliai, nežino, kad keičiasi metų laikai, kad būna purvas, kad būna sniegas, kad lapai krenta, būna, kad viskas natūralu būna. Ir sako, kuo daugiau, tuo tokių, nu, daugiau padengiama yra tuo dirbtinu asfaltu vaikų žaidimų aikštelės ir vaikai auga tokie, nu, kaip sakyti, tokie auga, kokie auga. Pažiūrėsim, kokie užaugs, bet esmė, kad, nu, atitolstama nuo gamtos yra. Kalba eina apie slyvas. Ir žmogus šitas slyvininkas, jisai planavo 90, reiškia planavo 4 tonos slyvų užsiauginti šiais metais, o gavo tik 90 kg. Ir sako, būdavo taip, kad kartais nebūdavo slyvos ant medžio netgi vieno, ant tiek mažai slyvų. Tai vat, nu, su slyvom problemėlė, taip sakykim.
Čia kalba šitam straipsnėje apie tai, kad tie žmonės, kurie užsikrėtė COVID-uku, kad jie kai kurie susirga diabetu, pirmo tipo diabetu. Ir kalba eina apie tai, kad vis daugiau vaikų susirga diabetu. Tai, nu, vat, taip yra, kaip sakyt, COVID-ukas aišku padeda irgi, bet šiaip diabetas yra nuo maisto, manyčiau, didžiai dalimi irgi. Tai va, apie šitą moterį neblogas straipsniukas. Jinai 30 metų gyveno savo normaliam name ir dabar persikėlė į 15 kvadratinių metrų tokį mikro namuką. Jisai vat ir ant ratų, jinai nusipirko žemės. Va čia matot, sėdi šuo ar katė laukia jos irgi. Jinai 15 kvadratinių metrų namukas, jisai jame, viską jinai jame turi. Ir jisai kainavo mažiau negu milijoną norvegiškų kronų. Jinai va čia sako, va antram aukšte yra ir lova, reiškia, dvi vietė. Jinai čia savo, va, kaip gerai įsitaisius, yra šaldytuvas, nu viskas yra ko reikia, tik tais labai taip kompaktiškai sudėliota. Tai va, tai jinai labai džiaugiasi ir tokių namukų, va, ir gėlytės pasistatytos, staliukas, nu, vienu žodžiu, viskas yra ko reikia, tik tais labai pigiai ir labai ekonomiškai. Tai aš galvoju, gal ir nieko toks namukas. Man tik įdomu, kaip su tūliku ir su vonė, va, reikalai, kaip ten su to vandeniu ir nuotekom, bet pati idėja, tai... Nu, kiti žmonės perka butus 15 kvadratinių metrų mieste ir, kaip sakyti, nei gamtos neturi nieko ir moka ne milijoną, o moka 3 milijonus. O čia turi savo namuką gamtoje, nu, visai neblogai idėja, aš labai labai susižavėjęs, kol kas esu tokia idėja, žiūrėsim, kaip bus toliau. Čia tas namukų pardavėjas sako, labai žmonės perka, labai viskas fainai ir gerai. Kol kas man labai patinka. Tai vat, tai... Bus matyt, kaip čia kam bus. Jinai va čia vietos turi ir pasitreniruoti, reiškia, tikra Norvegija tokia. Jai gamta yra labai, labai gerai, patinka. Tai va, toliau, čia straipsnis yra apie tai, kad kai rinko, reiškia, kai buvo rinkimai, Sturė pažadėjo, kad didins policininkų skaičių, bet dabar taip išeina, kad mažina policininkus ir kad, sakė, 20 bus naujų ten tų, reiškia, nu, policijos tokių, kaip pasakyti, kontorų naujų, o taip dabar išėjo, kad mažina ir mažina jas, ir policininkus mieste mažina ir siunčia į kitas vietovės, taip sakykim, tai, nu, vyksta dabar toks pokalbis nesusipratimas, sako, tai sakėjai, kad duosi daugiau, dabar duodi mažiau. Tai, nu, va, dabar tarkuoja truputėlį į valdžią, kad žadėjo ir apipišo visus, taip jau kartais būna. Toliau streikuoja jau 30 dienų darželių darbuotojai, darželių auklėtojos, tai kol kas nėra susitarimo bendro, bet aš juos labai palaikau, nes jie mano manimu irgi dirba labai svarbu darbą kaip ir mokytojai ir gauna nepaprastai mažai už tai algos. Nuo sausio pirmos dienos kitų metų visi elektriniai paspirtukai ir dviračiai bus draudžiami, turės turėti draudimą civilinį. Kol kas kalba eina apie tai, kad jie kainuos 59,99 kronos maždaug per mėnesį. Ir kad jeigu tu neturėsi draudimo savo elektrinį transporto priemonį, gausi baudą. Taip pat sakoma yra, kad paspirtukai turi turėti va tokią, kaip čia lentelė yra, tokią numerį identifikavimo, kad reiškia, nu, kad būtų aišku, koks tai yra paspirtukas ir numeris serija ten ir taip toliau. Tai va, tai planuojama yra įvesti draudimą, nu, neplanuojama, bus įvestas nuo kitų metų sausio pirmos elektriniams visokiems paspirtukams ir dviratukams. Kokias didžiausias problemas daro slaugos seselės ligoninėse? Tai dažniausia pasitaikinti problema yra, kad jos duoda 10 kartų didesnę dozę vaistų, negu reikia duoti. Nu, čia kartais parašyta buvo ir duoda 100 kartų didesnę dozę. Pavyzdžiui, čia žmogui davė 10 kartų didesnę dozę chemoterapijos ir žmogus iškart numirė. Nu, kaip iškart? Numirė. Tai va, tai sako... Dažniausia problema yra, kad ten, kai parašo gydytojas, kiek reikia duoti tos dozės, tai ten būna sumaišo kablelį, va, sako, vaikui davė, reiškia, vietoj 0,7 mg morfijaus, davė 7 mg morfijaus. Nu, vaikui, aišku, turėjo būti linksma labai. Aš labai gerai prisimenu, kai man ligoniai prieš kokius 5 metus irgi davė morfijaus suleido, aš neprašiau, atėjo seselė, sako, tau skaudo, sakau, ne, sako, ai, tai biškai morfijaus, mes tau bats morfijaus ir... Morfijus buvo geriausias dalykas, kurį aš patyriau per visą savo gyvenimą. Aš, nu, žinau, kas yra morfijus, tai yra labai labai geras dalykas, bet aišku, reikia naudoti su protu. Tai va, tai seselės kartais susimaišo, kartais 10 kartų didesnę dozę bakst, tik tais, arba 100 kartų dozę. Nu, ir žmogus kaip gyvas po to būna. Tai va, tokia problema.
Rusai sutarė, kad siūs vėl grūdus iš Ukrainos ir reiškia bus siunčiami grūdai ir viskas bus gerai. Vėl atsinaujino tasai, kaip sakyta, koridorius, ar kaip čia pasakyti, kad grūdai nepražus ir bus siunčiami iš Ukrainos ten tiems, kams reikia. Santanderas gavo 150 milijonų kronų baudą už, pats žino už ką. Vipsų buvo vėl problema ir internetinės bankininkystės, tai čia vėl tiems, kurie sako, kad pinigai yra grini atgyvena, tai va jums vėl, kaip sakyti, priminimas, kad cash is king ir kai niekas neveikia ir kai tu nori, kad niekas nežinotų, ką tu perki ar parduodi, tai pinigai grini yra labai labai svarbus dalykas ir aš manau ateityje grini pinigai bus uždrausti ir jie turės labai didelę vertę pas tos žmonės, kurie bus, dažnai tie žmonės, kurie turės grinus pinigus, jie labai bus vertinami tie pinigai, nes, nu, pavyzdžiui, nustos gaminti pinigus, o tu turi 100 tūkstančių kronų. Nu, čia kaip pavyzdį sakau, grinais. Ir tu gali su jais kažką pirkti, parduoti tarp kitų žmonių, kurie irgi tą supras ir nieks nežinos, ką tu darei, nes tai yra laisvė, pinigai yra laisvė, grini pinigai yra laisvė. Ekonominė policija suėmė 5 žmonės už tai, kad jie, kaip sakyti, subankrotino Maribel AS, toksai hotel koncernas buvo viešbučių koncernas, jie čia panašu, kad truputėlį 62 milijonus kronų kažkaip tai pasisavino ir pasakė, bankrotas čia viskas, nu ir policija sučiupo, nes, nu, jaučia, kad artėja krizė, nelabai kam bus įdomus tie viešbučiai, nutarė subankrotinti ir taip sėkmingai gyvent, nepavyko. Toksai yra mistinis menininkas Werner Jensen. Tai jisai buvo sučiuptas policijos už sukčiavimą, nes jisai pardavinėjo žymių tapytojų paveikslus, o iš tikrųjų jisai pat juos tapydavo. Nu tai vat, jį čia sučiupo, čia kalba eina apie 200 paveikslų ir, nu, prisidirbo, būna, kam nepasitaiko. Toliau lyja Norvegijoje ir toliau yra kaupiamas vanduo taip vadinamuose tuose vandens rezervuaruose, iš kurių eina vanduo Oslui ir geriamas vanduo, kaip sakyti, Oslui konkrečiai iš tų rezervuarų eina. Ir visoje Norvegijoje, kai lietus lyja, tai iš to vandens po to yra gaminama elektra per hidroelektrinės. Tai kol kas toliau kyla, reiškia, tasai procentas pripildymo vandens, tai yra dabar šiai dienai jau beveik 77%, kas yra labai labai gerai, nes ir ruduo dabar yra maždaug 5 laipsniai šiltesnis, negu turėtų būti. Tai vietoj to, kad snigtų dabar lyja, nu, tai pildomas vandens rezervuarai labai yra gerai. Suomijos prezidentas labai džiaugiasi, kad Orbanas panašu į tai, kad pritars NATO buvimui Suomijos, reiškia, nu, pritars, kad Suomija būtų NATO nare Orbanas, tai Suomijos prezidentas džiaugiasi šituo sprendimu. Vyras 30 metais buvo nuteistas už tai, kad suspardė negyvai ežiuką Stavangerį Fredrikstadę prieš 2 metus ir gavo 15 dienų kalėjimo bausmę. Tai, kaip sakyt, ten jam ir vieta. Rusija išsiuntė į kosmosą karinį palydovą ir, kaip sakyt, nu, vat, karinis palydovas išsiųstas. Tai kariausis ten turbūt. Kinai uždarė aplinkui didžiausią iPhone fabriką visą teritoriją, nes COVID-ukas, tai dabar panašu, kad kuris laikas nebus gaminami iPhone'ai tam gamykle, toj gamyklai. Yra mažinama apie, nori mažinti apie 200 milijonų kronų psichiatrijai, psichiatrams, reiškia, psichiatrijos ligoninėms ir sako, kad tai yra absurdas, dėl to, kad žmonių su psichikos sutrikimais daugėja, o biudžetas yra mažinamas. Nu tai, sako, labai labai negerai, reikia nemažinto didinti. Tokie yra sensoriai, kurie instaliuojami yra į asfaltą, į kelius, ir jie žino, jie siunčia signalus, reiškia, kelininkams, kada ką daryti, nu, kada barstyti druską, kada barstyti nedruską, kokios oro temperatūra, kokios oro sąlygos, kokia temperatūra, ir tas labai padeda kelininkams, vat, ir, reiškia, kelininkai taip monitorina, taip sakykime, mato iš savo ofiso, kas vyksta keliuose, pagal tuos duomenis, kuriuos siunčia šitie sensoriai. Rusijos šitagi, kaip jos vardas, Marija Zacharova pasakė, kad ta politika, kurią
naudoja Norvegija dabar, jinai kelia grėsmę Rusijai ir kad bus problemėlės Arktikoje, jeigu toliau norvegai elgsis taip, kaip dabar elgesi. Vis daugiau tokių žmonių kaip Stienas, labai laimingi pirkdami senus, kabutėse, bananus ir salotas, reiškia nukainuotus, ir sako, kaip gerai, kad aš galiu nusipirkti pigiai pavalgyti, ir sako, man ten nesvarbu, kad truputėlį lapas parudavęs ar bananas parudavęs, ir sako, aš labai gerai, vat, kupas, pavyzdžiui, 65 tonas tokių produktų turėtų išmesti, bet neišmeta, o parduoda, žmonės perka. Ir čia klausimas, ar tu perki senus? Aš tai perku labai ir paspaudžiu perku ir va, 75 procentai perka, 25 ne. Tai ką galiu pasakyti, tokias prekes perkant, tu sutaupai apie 40 procentų, 30-40 procentų kainos, vat matot, 40 procentų kaina duonai čia yra. Nieko blogo nėra su tuo maistu, tik tai jį reikia suvalgyti šiandien arba rytoj būtų gerai, viskas. Ir mėsą aš tokią perku ir žuvį ir viskas labai gerai ir papigiai, kaip sakyt. Tai Norvegai irgi tą atranda dalyką, tai labai sveikinu jo su to. Amerikoje centrinis bankas pakėlė palūkanų normos dar 0,75 procentų. Vokietijos Šolcas pasakė, kad jie subsidijuos dujas kitų metų dar porą mėnesių, reiškia vartotojams. Tai ok, kas bus po to, nežinau. Petoro yra toksai dalykas, jisai, taip suprantu, jie prekiauja, nu, siurbia norvegiškas dujas ir naftą, tai sumokėjo, reiškia, jie Norvegijos valstybė 167 milijardus kronų ir panašu, kad bus per visus metus sumokėta 402 milijardai kronų ir kad iš viso vyriausybė laukia iš Ekvanoro ir iš visų kitų, kad uždirbs ir iš naftos ir iš dujų 1200 milijardų kronų. Tai yra labai daug, labai gerai, aišku, viskas brangsta, bet, nu, kai daug uždirbi, gali ir daug padėti žmonėms, jeigu reikia. Tai iš naftos ir dujų Norvegai, kaip ir visos kitos šalys, kurios prekiauja dujom ir naftom, labai daug uždirbs. Videroje sako, kad bus jiems nelabai, nes padidėjo labai išlaidos tiek kūrui, tiek algom, tiek krona silpna, ir sako, bus problema su šitais visais lėktuvais jų žiemą, tai tikėkime, jie išgyvens. Kalba eina apie Bærume, Snarojos pusiasalį, taip sakykime, apie tokią vilą. Tai ką norėjau pasakyti, vien žodžiu, tą vilą pardavinėjo už 42 milijonus kovo mėnesį, o dabar kaina sumažėjo 7 milijonais iki 35 milijonų ir vis tiek niekas neperka. Tai vat su nekilnojimu turtu vėl, kaip aš sakau, tokie dalykai vyksta, kad labai labai apsimoka pirkti šiuo metu ir panašu, kad kitais metais dar labiau apsimokės pirkti, bet labai labai neapsimoka parduoti. Norvegijos vyriausybė turi, nu, reiškia, SV partija spaudžia vyriausybę, kad skirtų 200 milijonų kronų, kad būtų statomi du hidrogeniniai keltai Norvegijoje, nes, nu, reikia statyti naujus keltus, yra poreikis, yra daug salų, tai, kaip sakyti, planuoja statyti du tokius keltus. Hillary Clinton atvyksta į Norvegiją gruodžio mėnesį, kokia jinai baisi, tai nežinau, kaip aš dabar naktį užmigsiu, bet ok, gal jos neįleis į šalį, tikiuosi, bet nu, bus matyti. Norvegijos bankas pakėlė palūkanų normą iki dar 0,25 procento ir sako, kad tai labai labai atsilieps daugam, dėl to, kad dabar tai yra jau 2,5 procento tokios palūkanų normos. Sølvi Listhaug sako, kad reiškia, jinai pykstasi su vedungu, tai yra finansų ministru, ir kalba eina apie tai, kad pakelti mokesčiai, kuriuos pakelia finansų ministras, panašu, kad prasilenkia su konstitucija Norvegijos ir jie dabar teismavojasi, čia ir advokatai įsikišė ir visi. Vienu žodžiu, nu, finansų ministras kelia mokesčius, o šita partijos vadovė sako, kad tą, ką tu darai, tai sako, nu, truputėlį yra antikonstituciškos. Jis sako, ne, viskas gerai, visio zakona, nu, ir jie dabar pykstasi dėl šito. Toliau panašu, kad silpnės norvegiška krona, tokios yra mintys. O čia kalba eina apie asteroidą, kuris yra vadinamas
vadinamas yra planetų žudiku. Tas asteroidas vat, buvo pastebėtas ten iš Čilės, reiškia, jis yra 1,5 kilometro ilgio ir sako, gali būti teoriškai, kad tas asteroidas atsitrenks į Žemę ir bus visiems mums kajukas. Tai aš kaip atsimenu, anksčiau sakė, gazdins ufonautais. Nu, bet čia ne ufonautai, aišku, bet gal su asteroidu ir ufonautai atskris. Tai dabar vat, gazdina atominių karų, gazdina covidukų, gazdina klimato atšilimų ir asteroidų jis dar. Vat. Tai vat, dabar toks naujas trendas, reiškia, gazdinti asteroidais. Asteroidas skrenda ir, kaip sakyt, nuo asteroido nepabėgsi. Didžioji Britanija didžiausia palūkanų normos pakelimas per 33 metus ir jinai yra dabar 3%, Norvegijai 2,5, Britanijai 3. Sasas gavo baudą 100 tūkstančių kronų už tai, kad kai Sasas, reiškia, streikavo, žmonėms nebuvo grąžinti pinigai už bilietus, kurie buvo nusipirkę. Sasas negražino, žmonės padavė Sasą į teismą, Sasas gavo baudą 100 tūkstančių kronų. Čia toks straipsnis apie 86 metais, kad buvo Černobylyje katastrofa, reiškia, ir sako, kad tai turėjo didelės pasekmes Norvegijai, ir sako, kas būtų dabar, jeigu vėl atsitiktų kažkas, kaip čia mes pasiruoštume, nu ir čia rodo, kad reikia vat, elgtis taip, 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 kad čia reikia praustis, kad visam nusipraust reikia, vat, kad įtės eina po dušų, kad įtės praust, čia tie, reiškia, pasiruošę žmonės. Nu, žmonės ruošia tokiam, reiškia, kažkokiam įvykiui, va, sako, labai svarbu, į kurią pusę, reiškia, skris tos dulkės vėjas, į kurią pusę, reiškia, pūs, jeigu į Norvegijos pusę, tai ten, va, sako, Ukraino, jeigu kažkas įvyktų, tai čia užtruktų ten tiek valandų, man atrodo, 16 ar 17 valandų yra. Va, o jeigu vėjas į kitą pusę, tai užtruktų tenais 2-3 dienas kažkaip, kol tos radioaktyvios dalelės, va, ir vaikus moko, kad reikia, nu, vienu žodžiu, toksai, nu, kaip ir, nu jo, čia vaistus reikia gerti, jodo tabletės, jeigu tau mažiau negu 40 metų. Nu vat, vienu žodžiu, toksai vat yra straipsnis apie tai, kad vieną kartą jau buvo toks įvykis ir sako, jeigu būtų dar kartą, tai reikia būti pasiruošus. Vėl kalba apie psichinius ligonius yra ta, kad yra tokia ligoninė rimta labai dikė markė čia, nu, tarp Oslo ir Drameno grubiai, kad sako psichinių tokių ligonių, kurie labai labai pavojingi. 15 metais buvo 171, o dabar yra 300. Tai, nu, praktiškai dvigubai padaugėjo per 7-8 metus. Ir jie yra labai psichiškai nesveikijos, reikia ten uždarius laikyti ir sako, viskas kaip ir neblogai, bet sako, mum mažina biudžetą ir, nu, neišeina jų taip laikyti, kaip yra norima laikyti, jie po to padaro visokių nusikaltimų, nes juos išleidžia. Ir tuos psichučius jie su peiliais pasibado, tai, tai tramvajų čia buvo nužudimas prieš kokią 10 metų, tai vėl kažkur, nu, vienu žodžiu, psichinių žmonių, ligonių stipriai tokių daugėja, o ligoninės juos išleidžia, nu, nes, nu, neturi kur dėt, kaip sakykim, tai vat apie tai rašoma. Šolcas išskrido į Kinijos Demokratinę Liaudės Respubliką, nežinau ko, čia toks sako kontroversiškas labai jo tas vizitas, tai, nu, jis išskrido dėl to, kad iš Rusijos negauna pigių visų tų resursų, tai dabar tikisi gauti iš Kinijos ir plius kalbaina apie tai, kad jisai pardavė Hamburgo, nu, ne visą uostą, bet kažkiek tai Hamburgo uosto pardavė Kinams ir politikai visi sakė, negalima parduoti, o Šolcas sako, jo, negalima, bet aš parduosiu ir pardavė. Tai dabar nuskrido į Kiniją, toliau, kaip sakyt, pardavinėt Vokietijos matomai, nu, kaip sakyt, ką padarysi, nesiseka kartais Vokietijai su Šolcais ir Adolfais, tai vat, nu, taip yra. Šitas vyrukas trijų vaikų tėtis sako, kad jisai dabar jau turi eiti ir prašyti maisto davinių, nes neišeina jam išmaitinti šeimos, nes jisai uždirba, kiek uždirba, o viskas labai pabrango ir sako, niekada anksčiau nejau reiškia imti maisto iš davinių tų, nu, kur dalina nemokama, dabar einu ir vat sako, kai einu į Kivi parduotuvę, tai va, žiūri tą vežimuką, kur 50% nuolaida, aš tarp kitko irgi žiūriu, ten randu labai gerų dalykų, visiems rekomenduoju. Tai sako, perku jau viską, kas pigiausia, po to, kai jau nelieka pinigų, turiu eiti ir pirkti, reiškia, ne pirkti, o gauti tą maistą, kur dalina nemokamai. Tai sako, nu, vat, labai sunku pragyventi.
Sture, finansų šitas ministras pirmininkas, jisai dar nesako, kokią sutartį pasirašys su EU, Europos Sąjunga, ir, nes, nu, Norvegija įsipareigojus ten mažinti tą CO2 išmetimą, bet Norvegija nelabai išeina mažinti, nes Norvegija labiausiai teršinti šalis Europos Sąjunga yra, nes, nu, nafta dujos labai teršia, kai išgauni. Tai sako, mes čia kažkokią pasirašėm sutartį, dar nesakysiu kokią ir nesakysiu, ar ten yra nafta ir dujos paminėta, nes jeigu Norvegija neišgaus naftos ir dujų, tai ir Norvegijai bus kajukas, bet ir Europos Sąjungai bus dar blogiau, nes nu, Europos Sąjunga iš Norvegijos daug perka šitų dalykų, tai kažkokią sutartį pasirašė, bet dar nesako kokią. Kalba eina apie žmonės, čia konkrečiai Bergene gyvenanti Karolina ir Jorgenas, 30 ir 26 metų, jie sako, kad taip kaip butas dabar, butai yra pabrangę, tai sako, mums yra neaktualu pirkti. Dabar mes, sako, ką dabar darom, taupom pinigus. Nu, gyvena pas tėvus ar bendrabučiuose, sakom, taupom pinigus dėl to, kad, nu, labai brangu, tai mes, sako, taupysim pinigus, gal atpiks ir nusipirksim po to nusipirksim, kai jau visas tas baigsis kainų kritimas, nes dabar yra nepaprastai brangu ir, sako, mums tas yra neaktualu. Tai va, tai čia šitam straipsnį yra sakoma, kodėl kyla, reiškia, palūkanų normos. Nu ir čia rašo norvegam, ką reiškia palūkanų normos, kodėl jos kyla, bla, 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 bla. Antras straipsnis yra vadinasi, kodėl dyzelinas kainuoja brangiau negu benzinas. Ir vėl bla, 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 ir čia, reiškia, globalus trūkumas dyzelino, reiškia, pakilę mokesčiai, karas Ukrainai, nu, kai prašo karas Ukrainai, reiškia, jau galima neskaityti daugiau. Tai norvegai irgi turi savo naftos, savo dujų ir sako, o kodėl kyla kainos, o todėl, kad karas Ukrainoje, o nekyla, pavyzdžiui, benzino ir dizelio kainos dėl to, kad karas Izraelyje ir Palestinoje ar ten Sirijoje. Ten nekyla, bet jeigu Ukrainoje kyla. Nu, absurdas, melavimas, smegenų plovimas. Norvegijoje benzinas, dizelinas iš jūsų turėtų būti nemokamai, nes, nu, tai yra jo nepaprastai daug, jis nemokamas. Bet, nu, žmonės pinigų turi, tai jiems užtat ir brangu. Ir norvegam parašo tokį straipsnį. Kyla todėl, kad karas Ukrainoje. Super. Izraelis užpuolė Gazą dėl to, kad Gaza šaudė raketas Izraelį, tai toliau jie ten šaudosi, tai visi, kas mėgsta vėliavėlės, galite užsidėti Izraelio arba Gazos vėliavėlės, reiškia, Palestinos, nu, kaip kam patinka, kas už ką žaidžia, tas tom vėliavėlėm vaikšto. 160 žmonių buvo užsikrėtę COVID-ukų, toks naujas skaičius, tai ok. Norvegai apmokė ukrainiečių kareivius Norvegijai, kad jie toliau važiuotų į Ukrainą ir kariautų, kad žudytų vieni kitus, nes kuo daugiau ukrainiečiai ir rusai žudo vieni kitus, tuo labiau geriau gyvena šalis, kurios, reiškia, turi naftos dujų ir kurios gamina ginklus, pavyzdžiui, kaip Norvegija. Tai visiems labai ačiū, kas remiate pinigais Ukrainą, nes kuo jūs ilgiau remsite Ukrainą pinigais, ginklais ir visais kitais dalykais, tuo karas ilgiau tęsis. O kuo karas ilgiau tęsis, tuo tokios šalis kaip Norvegija, ta pati Rusija, uždirbs daugiau pinigų. Tai, nu, straipsnis apie tai, kad norvegai supranta, kad karas tai yra didelis verslas ir ginklus gamina norvegai, milijardais parduoda ir nafta brangi su dujom, tai toks vat straipsniukas. Buvo tas įvykis, kad kalėjime žmonės Norvegijoje sėdėjo ir iš jų buvo truputėlį tyčiojamasi, daromos tokios apieškos, jų reiškia, nu, žmonės apieškodavo kalėjimo darbuotojai ir buvo pažeidžiamos jų teisės, ten reiškia ir vyrams darė labai tokias nemalonės apieškas ir moteris ieškojo, kai jos apieškodavo, kai jos menstruacijom sirgo, reiškia, mėnesiniam ir tie žmonės padavė į teismą valstybę ir jie laimėjo. Laimėjo tą bylą, tai vat, taip negalima buvo elgtis, nes buvo pažeistos žmonių teisės. Švedijos vyriausybė nustoja bendradarbiauti ir remti tokias dvi organizacijas kaip IPG ir PID. Tai yra tos organizacijos, aiškia, kurios su kurdais susijusios ir išskrido Švedijos ministras pirmininkas, berods ministras pirmininkas į Turkiją ir vat sako, mes neremiam kurdų, tai vat jūs gal ten pritarsite mūsų, reiškia, tai narystė į NATO ar kaip čia. Naujos dvi merginos, reiškia, suniokojo Italijoje, Romoj, jos, nu, yra aktyvistės, klimato aktyvistės, suniokojo dar vieną paveikslą. Van Gogo šiuo atveju, tai
Jos bando taip pat kreipti dėmesį, tai vat, toliau jaunimas, kaip sakyti, nieko nekuria, tik tais niokoja viską, tai būtų gerai kažkaip tai būtų gerai imtis kažkokių priemonių, gal vat, jeigu su dešine ranka prisiklijavo prie sienos, tai gal tą ranką nukirst būtų gerai, kad toliau žmonėms būtų pamoka, bet kol kas jaunimas tik tais niokoja tą ir yra nebaudžiami. Tai, nu, turi būti bausmės už tokius dalykus ir aš nežinau, kodėl žmonės taip nieko nedaro, leidžia niokoti tokius paveikslus. Baidenas pasakė, kad taip kaip Maskas nusipirko Twitterį, tai dabar, reiškia, Twitteris yra tas toksai dalykas, kur labai daug melo iš jo eina. Tai nežinau, ar anksčiau galvojo taip ar ne, kad anksčiau eina melas, ar kad tik dabar eina melas, kai Maskas nusipirko. Ir vat, Maskas planuoja atleisti 7500 darbuotojų ir kiek girdėjau, išmokės jiems išeitinę 3 mėnesių algą. Tai toks lygtais planelis yra. Amerikiečiai toliau siunčia ginklus į Ukrainą, tai siunčia ginklų už 4 milijardus norvegiškų kronų, nes Amerika irgi labai yra gerai, kai kažkur pasaulyje vyksta karas, jie siunčia savo ginklus ir karinis kompleksas iš to uždirba labai labai daug pinigų, tai kuo ilgiau kariaus, tuo bus geriau tiems, kuriems gamina ginklus. Nuo kitų metų bus uždraustos ES tokios halogeninės lemputės. Vat, jų bus negalima nei nusipirkti, nei įvežti, jų nebus. Šita moteris, jinai 32 metų, jinai susirgo baisia liga, jai skauda galvą, neaišku kaip ir kas, po antro badaliuko. Norint skaityti visą šitą straipsnį, reikia toliau mokėti. Man užtenka tiek, kad antras badaliukas ir chroniška liga moteriai. Tai vat. Norvegai pardavė 16, ne 16, 32 pardavė F-16 naikintuvų Rumunijai už 388 milijonus eurų. Tai kaip sakyt, kamu vaina, kamu matradna, biznis yra gerai. Vyrukas 30-metis Oslo teisme buvo nuteistas 3 metam ir 3 mėnesiam kalėjimo dėl to, kad išgrobstė ir išplovė, reiškia, 7,3 milijonus kronų, kurie buvo skirti koronos pandemijai tai visai suvaldyti, jo įmoniai, tai jis ten išgrobstė viską, jį pričiupo ir jis į kalėjimą keliaus. Olandai šaudys į vilkus iš paintballo, iš dažasvydžio rutuliukų, kad vilkai nesiartintų arčiau kaip 30 metrų prie žmonių. Reiškia, yra kažkoksai tai parkas, kur vaikšto žmonės. Nacionalinis parkas yra Hoge, vadinasi Veluve nacionalinis parkas ir ten yra vilkų. Ir vilkai truputėlį prieina arčiau žmonių, tai kad jie truputėlį bijotų žmonių, tai juos, nu, biškiai pašaudys iš paintballo, tai kaip ir nieko labai baisaus. Va, Turkija ir Rusija nutarė siųsti nemokamus grūdus į Afriką. Tai bus Džibutis, Somalija, Sudanas, va taip nutarė, nes jiems ten trūksta maisto. Aš dar siūlyčiau prie tų grūdų siųsti ir prezervatyvų į Afriką. Labai, labai geras dalykas prezervatyvai yra, tai vat būtų gerai su grūdais ne tik maisto siūst, bet ir apsisaugojimo priemonių, kad juodukai apsisaugotų nuo visokių baisių ligų ir nuo nereikalingų kitų juodukų. SV nori naudoti dujų pinigus. Reiškia, naudot nori, nes ir siųsti tuos pinigus ir į užsienį badaujančiom šalim, taip sakykime, ir Norvegijai. Tai vat Norvegai daug uždirba iš to, tai nori, reiškia, naudoti tuos dujų pinigus dabar, o nelaukti kažko tai. Planuojama naudoti daugiau pinigų naujam Viking muziejui Bygdoj, tai statys labai gerai. Kas trečias, Vokietis, rytų vokietis palaiko Putino karą, taip sako. Ir sako, kad vis daugiau vokiečių palaiko, tarsi, vis daugiau vokiečių mano, kad NATO rytų Europoje pasielgė taip, kad Rusija buvo priversta pradėti karą Ukrainoje. Ir čia va karikatūra yra, nu ir sakoma yra apie tai, kad NATO išprovokavo, nes reiškia, nu, va čia apie tai kalbama, kad 33% mano, kad tas anas. Nu, žodžiu, jie palaiko Putiną ir sako, kad NATO išprovokavo, nes, nu, netinkamai elgėsi rytų Europoje. Tai va apie tai rašoma yra tokiam straipsnį.
Čia yra kalba apie tai, kad taip kaip vis daugiau ginklų, nu ne vis daugiau, visą laiką buvo siunčiami ginklai į Ukrainą, tai sako, dabar taip išeina, kad patys vakarai jau praktiškai nelabai turi ginklų. Jeigu ateitų diena X, tai reikėtų čiūrikus laikyti, kad viskas būtų gerai. Tai taip kaip buvo daug ginklų išsiųsta į Ukrainą, tai patys vakarai dabar nedaug turi ginklų, bet aš manau, kad labai daug ginklų, kurie buvo išsiųsti į Ukrainą, jie tokiu reversu atgal keliauja į Europą, ten į juodą rinką, tai aš manau, ginklų yra, tik reikia žinot, kur jų, kaip sakyti, ieškot. Bet kalba eina apie tai, kad nu, planuojama mažiau siūsti ginklų Ukrainos visam tam konfliktui sutvarkyti, nes nu, tų ginklų tiesiog nėra. Tai vat, jų mažėja, jų nepagamina. Virš 100 sunkvežimių vilkikų buvo sustabdyti dideliam tokiam patikrinimui ir buvo daug pažeidimų rasta. Tai vat, pavyzdžiui, vienas iš tų buvo vežę traileris, aiškiai, važiavo ir iš jo bėgo žuvų taukai ant asfalto, ant visur, nu, išslidu važiuot buvo. Nu, jokas jokais, bet esmė, kad daug būna visokių pažeidimų, tiek su plikom padangom važinėja vairuotojai, tiek perkrovos būna didelės, perkrauta daug fūros, nu, vienu žodžiu, apie 100 sučiupo, tai baudelį užrašė ir taip toliau ir panašiai. Perspėjimai yra apie naują tokį sukčiavimo būdą, kai jums skambina ale iš Amazonų ir sako, kad jūsų sąskaitą kažkas nusipirko iPhone'ą Amazon'e, tai mes jums atsiųsim programėlę, jūs ją įsinstaliuokite ir tada mes ten viską sutvarkysim. Ir pasirodo tą programėlę, kai susinstaliuoji, tai tie žmonės, kurie stovi už tos programėlės, jie viską mato, ką tu darai savo telefone. Tai va, apie tai yra perspėjima. Buffetto įmonės pajamos turto sumažėjo 20%, tai Buffettas dabar turi tik teisę 6,5 milijardo dolerių, nes, nu, krenta rinkos, taip jau yra. Turkija elgiasi kitaip negu visos šalys, nes Turkijoje infliacija yra 85% ir Turkija ne didina palūkanas, o mažina, atvirkščiai daro. Tai vat nežinau, ar čia gerai ar ne, bus matyti. Dureka vėl išvedė pavedžioti princesę, šį kartą nuvedė į mokyklą vaikams parodyti ir Durekas atėjo į mokyklą, reiškia. Pasirodė vaikams, kalbėjo apie dvasingumą, apie šamanavimą ir visus kitus dalykus. Nu ir po to, kai jis išėjo iš tos mokyklos, vaikai sako, nu ir mokytojai, ir vaikai sako, nu mes labai skeptiškai žiūrim į šitą padarą ir jisai čia šamanina, visokius dalykus daro. Mes sako, truputėlį skeptiškai, ten nei tos energijos kažkokios jaučiam iš jo, nieko, sako, nu būtų gerai laikyti jį toliau uždarytą ir nejuokin žmonių. Princesė toliau juokina žmonės. Kariuomenė sako, kad dabar jau yra kritinė situacija ir kad jiems kritiškai trūksta malūnsparnių karinių, ten tie, kur tai skraidė, tai neskraidė, tai italai gamino, tai po to nustojo gaminti, vienu žodžiu, sako, reikia saugot platformas naftos ir dujų ir mes neturim malūnsparnių, sako, problemėlė. Kitas straipsnis, kad kariuomenė reikia daugiau kareivių ir kad konkrečiai su šituo kareiviu, kurio vardas yra kareivis Bjornas, jisai atitarnavo iki 35 metų ir gavo 1 000 000 kronų, reiškia, tokį bonusą. Einu, kad 35 metų išėjo, reiškia, iš kariuomenės atitarnavęs ir viskas yra gerai. Ir tuo pačiu metu jisai baigė mokslus Amerikoje, nes jis norėjo būti pilotas. Ir baigė piloto mokslus Amerikoje ir jam paskambino vėl iš kariuomenės, sako, ai, tai ateik vėl tarnauti, jeigu nori. Nu, ir jis vėl lygtais nuėjo tarnauti. Na, esmė, kad kareivių trūksta, juos atleidžia, sumoka jiems tos išeitinės, kad, reiškia, atitarnavai iki 35 metų ir po to vėl ateina. Nu, tai toks vat kareivių trūkumas truputėlį yra. Šitas žmogus, jisai yra, kaip čia tas žodis, namų, reikia išsiversti. Toks žodis neblogas. Vienas žodžiu, šitas žmogus, jisai tarnavo kariuomenį kažkada. Ir jisai, nu, jau gyveno civilinį savo gyvenimą, reiškia, tarnavo kariuomenė, viskas buvo gerai ir jį vėl pakvietė tarnauti. Tas dalykas yra namų sargai. Nu, ne namų sargai jie yra namų kariuomenė tokia. Nu, vienu žodžiu. Ir jisai, kaip sakyt, atitarnavo ir jį vėl pakvietė, nes jis yra specialistas neblogas ir jį pakvietė tarnauti ir jisai sako, aš labai, labai pasiruošęs esu, didžiuojuosi, kad mane pakvietė, aš ginsiu savo šalį, nu, kas gins daugiau šalį, jeigu ne mes. Tai va dabar karts nuo karto tokie va straipsniai išeina, kad žmonės iš civilinio gyvenimo, tai pasakykim, pakviečia į kariuomenę, nes trūksta tam tikrų specialistų. Buvo nuteistas 3 metam ir 3 mėnesiam kareivis,
kuris lytiškai santykiavo su kitu žmogum, nežinau, čia moteris greičiausiai buvo, tikiuosi. Nu, jinai nesutiko ir buvo teismas, vienu žodžiu, vyksta visokie dalykai ir kariuomeniai, nieko čia baisaus. Italijoje žmonės buvo proteste, kur protestavo, kad sako čia taip, ne karui, nesiųskime ginklų į Ukrainą. Tai aš manau, kad reikia siūsti ginklus į Ukrainą, tegu toliau jie ten kariauja. Kuo daugiau kariaus, tuo Norvegija geriau gyvens. Tai, bet italai mano, kad nereikia siųsti ginklų, nes, nu, matomai, italai iš to karo nelabai uždirba. Ką pastebėjau per paskutinius mėnesius kelis, kad miršta žmonės. Nežinau, kas tas artistas yra, Aaronas Carteris 34 metų, bet jisai numirė. Nelabai įdomu, kodėl, kaip kas, bet vat miršta. Šitas numirė, po to va šitas 49 metų Norvegas, reiškia, iš P4 radijos panašu, kad irgi numirė. Tokios keistos mirtys kažkokios yra, nu ką reiškia keistos, apie jas rašo, nes nu, žmonės visą laiką miršta, bet vat žiūriu, kad daug tokių miršta ir kaip jau minėjau, praeitoj laidoje 10% mirtingumas padidėjęs yra, tai va taip yra. Čiagi Kinijos demokratinė liaudės respublika, Honkongas, kalba eina apie tai, kad Xi Jinpingas, pienis, reiškia, išrinktas yra ten tuo Kinijos vadu ir kad jisai panašu, kad bus žiauriausias ir didžiausias, stipriausias visų laikų Kinijos vadovas ir kad, nu, kinus toliau spaudžia, daro su jais ką nori ir nu ir kinai toliau renka tuos savo, va, čia Tibetas paminėtas, nu, vienu žodžiu, renka savo tuos lojalumo taškus, kaip jie vadinas ten tie, nu, vienu žodžiu, kinai yra labai geri, kad po to galėtų nusipirkt valgyti, nes visi turi programėlės tam tikras. O čia vat irgi apie Kiniją kalbant yra toksai jau panašu, kad suprojektuotas kiniškas toksai dronas, jisai atskraidina tokį kinų gamybos tokį robotuką. Tas robotukas hop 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 atgyja, jisai turi ant savęs užsidėjęs automatą, jis eina priekyje, turi kameras, viską ir jisai, reiškia, eina priekyje kareivių ir monitorina, kaip sakyti, aplinką, žiūri, kas vyksta, kad kareivių nesužeisti, kad jeigu ką robotukas pirmas gautų kulką, tai va, tokie robotukai kinų yra jau suprojektuoti, sako, čia dar prototipas, nu, bet žinom, kaip su tais prototipais būna, šiandien prototipas, o rytoj jau ir ne prototipas. Tai va, tai kinai turi tokių robotukų, taip pat ir amerikiečiai turi tokių robotukų, o Putinas išėjo, Putinas su raketom savo, babam, ne apie Putiną dabar. Tai va, tai va apie kinus toksai. Dabar toks naujas filmas išeina, čia Oslas, čia Oslo centras, Norvegai mėgsta statyti filmus, ypač košmariškus tokius, tai išeina naujas filmas. Norvegiški filmai labai yra įdomus, man patinka, nes Norvegai skiria daug pinigų filmams statyti, tai va gali sau leisti pastatyti tokius labai neblogus filmus, apie trolį šį kartą filmas yra. Nu va, jisai čia reklamuojamas, tai kaip sakyt, jo. Tai labai labai yra neblogai pažiūrėti norvegišką filmą, šį kartą apie trolį, kuris griauna visą miestą. Tikiuosi, to trolio vardas ne Putinas. Tai va, tai norvegų filmai labai labai neblogi. O čia toksai yra reportažas apie tai, kad žmonės kai kurie perka namus, kurie neegzistuoja. Čia kalba eina konkrečiai apie 3 milijonų vertės pirkinį, kai tu atsiduri meta visatoje, to reiškia, ir nusiperki butą, kurio realiai nėra, tu ten gyveni, tokį išmanytą gyvenimą neaišku. Ir vat žmonės iš tikrųjų, kai kurie perka, nu čia visokie paveiksliukai, bla bla bla, kai kurie perka iš tikrųjų butus, ir neegzistuojančius, ir ten yra labai laimingi, ir tai kainuoja kelis milijonus kronų, tu turi savo butą, nu, man čia kažkoks visiška fantastiška, bet, nu, yra tokių žmonių. O čia linksmas reportažas apie tai, kaip norvegų jūreiviai žuvį tie, kurie gaudo, tokius linksmus filmukus įdeda, reiškia, kas ten vyksta jūroje, kai jie plaukia ir tą žuvį gaudo, tai vat visokių ten būna linksmybių ir žmonės jaučiasi kaip šitam, kaip kosminiam laive, nes nu ten, reiškia, kaip banguoja, tu ten iš vienos pusės į kitą pašokį, gali apsisukti ore. Žodžiu, labai linksma yra, kai linksma, bet kiekvienas darbas jisai yra sunkus. Ir gerai, kai žmonės dirbdami sunkų darbą sugeba pasilinksminti, kaip sakyti, yra linksmų plaučių ir vat, nu, čia toksai, kaip sakyti, gyvenimas iš
Iš žvejų jūreivių viskas skraido, iš jūreivių gyvenimo. Tai va, tai jeigu kas nors galvoja, kad labai yra paprasta gaudyti žuvį, kad valgai daug žuvies, tai taip nėra. Va, gali hoba pašokė ore ir tai reiškia ten, nu, ilgai šokė ore. Vienu žodžiu, yra visokių įdomių tokių dalykų. Tai va, nu ir pabaigai toksai, aš čia netyčia man parodė tokią reklamą, moterims reklamuoja tokius vibratorius, reiškia, kaip gerai yra, tu jį panaudoji, viskas taip faina, nereikia tau nei draugo, nei vyro, tu save tik lytiškai patenkini, reiškia. Ir va, jinai labai linksma yra, panašu, kad jeigu jinai tokį, tas daiktas vadinasi Womanizer Liberty, galima su 25% nuolaidomis, bet labai reiškia gerai tau, tau nereikia jokio sekso, ten jokių ten santykių, jokių tenais, nu nieko tau, nei gėlių nereikia, nei meilės, nieko tau, tik tais, kaip tam, kaip tas šernus sako, nambu paibacai paspat, taip ir čia tau tik tais, va, pavalgyt, iš veiduko matos, kad jinai mėgsta pavalgyt. Ir save lytiškai patenkinti, ir gyvenimas įvyko. O iš tiesų, tai žmonės tie, kurie yra vieniši, aišku, lytinis patenkinimas yra svarbu labai savęs, bet jie šypsosi, kaip aš sakau, feisbuke, o kai išjungia telefoną, jie verkia. Tai va čia toksai viena pusė tik pateikiama to dalyko, kad kaip gerai, kad tau nereikia vyro, nereikia vaikų gimdyti ir tu lytiškai save patenkini, bet iš kitos pusės tu atsikeli viena, eini viena miegot ir esi vieniša ir tiek tos laimės. Tai va, tai šita linksma gaida apie moteris galime pabaigti mūsų laidą. Tai mes kaip visą laiką rodom jums ir šiandien 10 vardinių norvegiškų automobilių numerių, kuriuos jūs man siunčiate per Telegram programą. Ten mane randate po vardu poniku Rusai puola. Taip pat dėkui visiems, kas prisiregistruojate mano asmeniniam YouTube kanale. Ten galite mane rasti YouTube poniku Katino žinios iš Norvegijos. Labai visiems didelis dėkui, kas remiate karžygį, nes jūsų parama mums yra gyvybiškai svarbi. Kuo jūs mus daugiau remiate, tuo mes daugiau galime daryti jums visokių laidų ir reportažų. Tai dėkui visiems dar kartą. Šiandien vėlgi yra lapkričio 6 diena, labai graži diena, lietinga, ruduo. Esame visi sveiki, gerai nusiteikę, laukiame didžiųjų išpardavimų, Black Friday taip vadinamų, taip pat laukiame Kalėdų ir, kaip sakyt, viskas yra, kaip gali būti ir gerai. Tai susitiksime po savaitės. Ačiū visiems, kas padedate vieni kitiems, kas mylite savo artimus, tėvus, ypač mamas. Ir dėkui, kad klausėte. Susitiksime po savaitės su Dievu ir iki.